Mobilumas vaidina svarbų vaidmenį mūsų kasdieninėme gyvenime. Kelių transportas padeda plėtoti ekonomiką ir užtikrina darbo vietas milijonams europiečių. Bet jis taip pat lemia penktadalį visų išmetamų šiltnamo efektą sukeliančių dujų. Efektyvesni automobiliai padės kovoti su klimato kaita, sumažinti taršą, pagerinti orą, kuriuo kvepuojame, ir leis sutaupyti pinigų. Visame pasaulyje žmonės nori švaresnių automobilių. Tai puiki verslo galimybė mūsų automobilių pramonėje. Naujas iššūkis mūsų inžinieriams. Europa turi būti priešakyje, ne tik gaminant automobilius, bet ir akumuliatorius. Todėl Europos komisija siūlo naują anglies dvideginio standartą lengviesiems automobiliams ir sunkvežimiams. Tai naujausias mūsų strategijos žingsnis, modernizuojant Europos mobilumą ir transportą. Tokiu būdu mūsų keliuose važinės efektyvesni ir švaresni automobiliai. Vis daugiau žmonių važinės automobiliais, kurių išmetamųjų dujų kiekis bus mažas arba lygus nuliui. Elektroautomobilių įkrovimo infrastruktūra išsiplės ir bus galima keliauti po Europą. Miestai taps mažiau triukšmingi ir oras juose bus geresnis. Ši permaina yra galimybė Europos įmonėms išlikti pirmaujančiomis pasaulinėse varžybose, piliečiams mėgautis geresnę gyvenimo kokybę ir mums visiems judėti į ateitį, kurioje būtų išmetama mažai anglies dvideginio.